aš čia Vilnietė skambina. Malonu. Aš turiu tokį klausimą. Būtent apie fondą, apie mūsų buvusios prezidentės Grybauskaitės vardu įsteigtą fondą. Buvo toks. Prieš du metus įsteigtas. Gal yra žinoma, kam jisai panaudojamas? Čia geras klausimas, tarp kitko niekas neatsiskaitė, matot, kai čia labai geras klausimas, ačiū labai. Pamėginsiu atsakyti. Gerai. Tų fondukų buvo įsteigta keletas. Vienas pinigus rinko Tapinas, po to ten buvo įliktai Jekilaitis, po to buvo įsteigtas tas valdiškas fondas prie finansų ministerijos, jisai kažkaip tai prikabintas. Lyg tai gavo apie milijoną, kažkiek tai tų pinigų išleido. Kažkiek panaudojo, bet ten ta istorija nugrimzdo į smėlį. Čia tarp kitko labai dėkingas aš mūsų žiūrovė, kad priminė, čia reikės pasidomėti tiesiog ir susirast papildomą informaciją, nes labai geras klausimas. Ir tu tos informacijos negausi, atsiprašau jūs. Panašu, tai galite negausite dėl to, kad dėl paprasčiausio dalyko, kad atėjus iš Šimonytė, skubos tvarka, pateikė Seimui, čia jau prieš metus, pateikė Seimui įstatymo pataisą, kad visi, kurie rinko pinigus šitai pandemijai, taip, yra atleidžiami nuo audito ir visokių kitokių dalykų. Po to, ką mes sužinojom savo kanalais? Mes sužinojom, na, kaip, už ką pirkom, gal tai yra ne visai tiesa, bet iš finansų ministerijos, iš tokie pletkai, paėjo, kad Tapino. Žmonės kalba, taip sakykime. Kad Tapino surinkti pinigai, apie 70% tai buvo kalbama, buvo nurašoma administraciniams išlaidom. Tai yra, mažai ėjo tikrai tam tikslui ir labai daug jie nusirašė alguoms, ten nežinau kam, ten reprezentant, nu, ten kaip visada. Kaip visada. Ką jie padaro. Tie tokie žmonės, kai jeigu jie net. Ir tada užvirė toksai ginčas, Tapinas man atsakinėjo, sakė, dabar jau kaip padarysiu, aš dabar, jisai tuo metu pradėjo rinkti, tarp kitko, pinigus pasieniečiams. Taip. Jau kaip dabar auditą padarysiu ir taip toliau. Ir nuščiuvo. Ir jokio audito neįvyko, jokie duomenys nebuvo paskelbti. Nes šiaip jau Šimonytė labai paskubom, ypatingos skubos tvarka prastumė šitą pataisą, kuri leidžia šitos pinigus surinktus šventam tikslui neatsiskaityti. Ir čia yra, nu, čia visiška afera. Ir ten surinkta, iš tikrųjų, pirmą kartą tai Tapinas ten didelė suma surinkta. Taip. Ir taip ir neatsiskaitė. Nei tiems, iš kurių rinko, nei visuomeniai, nei, nes Šimonytė pasikartosiu atleidama.